Rungtynės baigėsi ir jos baigėsi laimingai. Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė iškovota pergalė prieš Italiją. Pakankamai solidus žaidimas nuo pat antrojo susitikimo kelnio. Aurelijau, ką mastom dėl 13-ojo komandos žaidėjo Ado Juškevičiaus? Labai, labai gerą tokį postą Facebook'e Ryčio Kazlausko perskaičiau, kad kas galėjo patikėti, kad Lietuvos rinktinė į priekį ves Panevėžio Lietkabelio žaidėjas, kuris net neturėjo būti rinktinėje. Bet iš tikrųjų... Netols Lukos tokos kažkaip nesijaučia. Tikrai atrodo. Taip, labai puikiai ir man labai patiko, kad iš tikrųjų Adas šiandien labai drąsiai žaidė vienas prieš vieną, veržėsi, apžaisdavo savo varžovus, puikiai pabaigdavo metimus, ta prasme, nu, net, aš net nežinau, aš šiaip nemėgstu per daug girti žaidėjų, bet tikrai šiandien puikiai atrodė, vat, ir pataikymas, dvitaškai, 4 iš 4, 18 naudingumo balų, tai tik tai gerus žodžius galima šiandien apie Adą pasakyti. Ir paskelbti į BetSafe rungtynių MVP, iš tikrųjų, būtent Adas Juškevičius gauna šitą nominaciją šiose rungtynėse, o dabar jau Aurelijau gali tęsti apie Adą. Taip, ką aš norėjau pratesti, tai yra, kad Dainius Adomaitis irgi pakankamai tokį drąsų sprendimą šiandien priėmė, todėl, kad rungtynių pabaigoje Adas Juškevičius žaidė pagrindiniu žaidėju. Mantas Kalnietis, man atrodo, į aikštelę išėjo galbūt likus tik tai minutė. Bet Adas joje liko ir liko žaisti atakuojančių gynėjų. Tai sakau, netgi, sakykime, taip, mes matėme, kad Adui viskas gerai sekasi, bet ne, aš neatsimenu, kad būtų buvę taip labai dažnai, ar ne, kada pagrindinis žaidėjas rungtynių pabaigoje, tai svarbiausiais momentais Lietuvos rinktinėje, tai yra Mantas Kalnietis, sėdėtų ant suoliuko. Bet nuo to yra tik tai geriau, kad pats Dainius Adomaitis parodė pasitikėjimą Adu Juškevičiumi ir manau, kad kai kalbėjau apie tai, kad negalime po rungtynių su Izraeliu galvoti apie tai, ar čia Adas Juškevičius toliau bus puikus pakeitimas Mantui Kalniečiui ar ne, tai dabar manau, kad jau galime pradėti apie tai galvoti. Na, panašu, kad Adas Juškevičius yra toks žaidėjas su charakteriu. Aš atsimenu, 2014 metais jis irgi lygiai taip pat pateko į rinktinę, na, tai jau nuskambėjo plačiai po lygiai tokios pačios situacijos šiuo metu. Ai, beje, galėjote būti pasilgę Lino Kleizos, aš čia kreipiuosi žiūrovus, tai Linas jau yra išėjęs švęsti pergalės. O tęsiant apie Adą Juškevičių, tai 2014 metais jis irgi, Šarūnas Vasiliauskas, jį nukonkuravo 12-ke patekdamas į 12-ką, bet Adas Juškevičius, sugrįžęs į rikiuotę vietoje Manto Kalniečio, žaidė tikrai geriau už Šarūną Vasiliauską ir man atrodo, po šito čempionato, jeigu jisai toliau bus toks, aišku, galbūt į tą euforiją dar nereikia pulti po poros gerų rungtynių, tai Adas Juškevičius jau galbūt pagaliau savo karjeroje nebeturėtų, jeigu turės, aišku, daug yra sąlygų ir gerą klubinį sezoną ir taip toliau, bet yra šansas pakilti kažkur šiek tiek aukščiau, negu kad, na, būti tuo žaidėju, kuris konkuruoja dėl vietos 12-ke ir labai dažnai yra jo, atkabinamas bet, šioje jisai, kovoje. Jau, jisai jau nėra jaunas žaidėjas, jam yra 28, bet iš kitos pusės tai yra pats karjeros pikas, tai galbūt ateinantį sezoną mes dabar galime pamatyti geriausią jo asmeninį sezoną, bet sakau, kas labiausiai man patinka, tai kad jisai turi pasitikėjimą savo jėgomis ir jisai drąsiai žaidžia, tai turbūt šitoj vietoj tai yra dabar svarbiausia. Lietuva apskritai turi labai nemažai žaidėjų, kurie žaidžia gerai rinktinėje. Va tas pats Adas Juškevičius, aš tikrai neatsimenu tiek sėkmingo. Nes mes mylim Lietuvą. Jo, ir žaidėjai myli Lietuvą ir didžiuojasi galimybę už ją žaisti. Taip, bet aš neatsimenu labai gero, tarkim, klubinio sezono Ado Juškevičiaus. Buvo sužibėjimo, aišku, buvo atskirų gerų rungtynių, bet rinktinėje kažkaip Adas nenuvilė. Aš atsimenu, kad Adas tapo tą paskutinę viltimi tais pačiais 2014-aisiais Lietuvos, kaip prieš Prancūzijos rinktinę patraukė komandą ketvirtajame kelinyje. Ir vienintelis po to, kai buvo labai jau ten prastai sužaista to kelinio pradžia, dar kažkokią tai viltį įžiebė Lietuvai laimėti tą bronzą, kurios visgi laimėti taip ir nepavyko tada, dėja. Bet gal neprakalbėkime visos laidos apie Adą Juškevičių, nes aš manau, kad vertėtų paminėti ir tą patį Mantą Kalnietį. Taip, 12 taškų, 8 rezultatyvus perdavimai, 15 naudingumo balų. Tikrai irgi geras pasirodymas ir, sakykime, jeigu ne Adas Juškevičius, tada mes galbūt galvotume apie BetSafe rungtynių MVP Mantą Kalnietį, ar ne? Bet puikus atsarginio žaidėjo pasirodymas tiesiog užgožė truputėlį ir Mantą Kalnietį, kuris buvo arti 2-dublio. Šiaip jau atrodo, kad šiandien Ado labai daug aikštelėje yra, bet jisai nežaidė įspūdingai daug, 22 minutės tik tai. Tarkim, kai Manto Kalniečio atrodydavo labai daug aikštelėje, pavyzdžiui, praėjusiais metais, tai jisai žaisdavo 38 minutės, aš kiek atsimenu. Labai efektyviai išnaudojo savo laiką Adas, iš tikrųjų tas pats Mantas Kalnietis galbūt jaučiasi geriau žaisdamas šalia pajėgaus dublerio, bent jau man tai patrodo, šiandien Mantas sumažino ir klaidų skaičių, vos du kartus suklydo. Bet vis tiek nemažai daro iš tikrųjų.
Dvi klaidos. Keturios klaidos. Kažką čia pas mane blogai žiūri. Dvi klaidos oficialioje FIBA statistikoje, kurią matau sportonamai.lt puslapyje, aš manau, kad mums paduoda sėkmingesnė. Taip, aš pasižiūrėjau ne į tą teisingesnė grafą. Statistika. Aš pasižiūrėjau ne į tą grafą, labai atsiprašau. Tai va, tai Mantas Kalnietis viso labo dvi klaidos, 8 rezultatyvūs perdavimai, 12 taškų, 15 naudingumo balų ir atrodo, kad jisai jaučiasi ramiau ir neperdega tada, kai jį gali kažkas pakeisti ir kitas žmogus gali valdyti kamuolį, juolab, kad tai gali daryti ir Marius Grigonis. Ką šiandieną irgi matėme. Galbūt ne visą laiką jo tie perdavimai pavyksta ar jo sumanimai, bet jis bent jau turi gerą mintį, tik tai, kad ne visą laiką ją išeina išpildyti. Labai daug noro, bet, tai tikrai turėjo tikrai, šiandien. Tikrai, tikrai. Bet aš ką noriu dar pasakyti, kad taip, šiandieną sekėsi lietuviam, šiandieną sekėsi pataikyti, gynėjai gerai sužaidė, nors mes kaip ir laukiame ar ne sėkmingesnio žaidimo iš aukšto ūgių, nors iš tikrųjų Jonas Valančiūnas priminė apie save. Jonas Valančiūnas mačo pabaigoje irgi patempė Lietuvos rinktinę. Lietuviai dominavo lentą, dominavo baudos aikštelėje 39 atkovoti kamuoliai, 15 iš jų puolime, tai tikrai puikus rezultatas. Bet aišku, didžiąją dalimi šiandien pergalę nulėmė mūsų antrosios linijos žaidimas. Tai sakykime taip, šiandieną sekėsi, ar ne, pataikėme metimus, krito tritaškiai, bet iš kitos pusės šita rinktinė atrodo, kad pradeda įsivažiuoti, ar ne, ir vis geresnį žaidimą demonstruoja, bet dar yra rezervų. Šiame čempionate mes, pavyzdžiui, dar net nematėme gero Jono Mačiulio žaidimo. Šiandien Jonas Mačiulis apskritai buvo nepastebimas. Tai tikrai dar yra kur tobulėti ir galime... Gynyboje jisai tikrai buvo labai pastebimas, Aurelio, aš tau drįšiu paprieštarauti. Ir kai rinktinėje kiti pataiko, Jono Mačiulio visiškai logiška, kad yra toks vaidmuo. Mes kažkaip keistai pripratom 2015 metais. Bet mes esame įpratę matyti, kad Jonas yra vienas iš pagrindinių žmonių ir puolime, ko šiame čempionate mes kol kas nematome. Bet Jonas turi, na taip, jam būna tokių sužaidė 2015 metų čempionatą tikrai fantastiškai, bet aš tai manau, kad galbūt net nebūtina išvysti, laukti, galimybės išvysti Joną to pagrindinio puolimo žaidėjo vaidmenyje, kai kiti tai daro labai gerai. Ne, tai, todėl, kai šiaip jau karjeroje, kai viskas Jonas Mačiulis tikrai nėra visų pirma puolimo žaidėjas. Ir jis tą vaidmenį, kurį atlieka klube, labai sėkmingai atlieka taip, rinktinėje. Taip, viskas tvarkoja. Aš tiesiog turiu omeny, kad potencialo puolime ir tiek pat ir gynyboje šitą rinktinę dar tikrai turi. Iš tikrųjų, man labai seniai buvo taip įdomu stebėti rinktinės žaidimą, Aurelio, aš turiu pasakyti, kad tu nežinai, ko iš tos rinktinės laukti. Na, neigiama prasme, pavyzdžiui, taip, tu nežinojai, ko iš rinktinės laukti 2015-aisiais, kai paskui viskas baigėsi gerai atkrintamosiuose, aš čia šiaip labai dažnai prisimenu, tai šiose laidose, bet apie praeitį, apie istorijas, prisiminti kažką nostalgiškai ir taip toliau, kai iš pelenų į sidabrą rinktinė pakilo, bet 2015-aisiais, pavyzdžiui, tu galvoji, kad neigiamai vis gali nustebinti tą rinktinę, nu, paskui nuo... ketvirtinalio viskas tarsi ir įsivažiavo jau po to fantastiško Jono Mačiulio pasirodymo prieš Gruziją, bet iki tol buvo tikrai labai daug nerimo, o tas nerimas yra toks žavus šiais metais, todėl kad po Gruzijos rungtynių žaidimas ėmė ir pasitaisė ir rinktinėje vis kitas krepšininkas išauna, viskas nors nustebina. Aišku, labai gaila, kad Mindaugas Kuzminskas iš pradžių iššovęs 3 iš 3, paskui visus 4 savo tritaškius pramet, jeigu darant tokį štai minties šuolį. Bet čia jau labai pastaja mintis pašokinėjo. Bet, nuo 2015 iki Mindaugo Kuzminsko rungtynių pradžios. Bet kalbant apie tai, kad įdomu stebėti šitos rinktinės žaidimą ir įdomu laukti, kas su ja nutiks, tai tikrai taip ir aš manau, kad taip yra todėl, kad tai yra naujas treneris, ar ne, tai yra jauna rinktinė, ambicinga, potenciali rinktinė ir galbūt niekas per daug ir nesitikėjo kažko tai prieš ją įvažiuojant į čempionatą, kad čia ims ir nuvers kalnus. Nes, sakykime, tais pačiais 2013 ar 2015 metais jau vien, kai rinktinės treneris yra Jonas Kazlauskas. Aš pasigirsiu, aš 2013 pasakiau, kad rinktinė laimės sidabrą kokį Liepos mėnesį. Sveikinu. aš buvau vienas iš tų, dėl ko rinktinė galbūt jautė spaudimą. Tai va, bet kai turi Joną Kazlauską ir sakykime, tada jau tau automatiškai sukyla didesnis viltis, kad būtinai šitą rinktinę jau turi kovoti dėl medalių. Dabar visi tokie labiau chill yra, man atrodo. 2010-aisiais buvo vat, panašiai, kiek teko bendrauti. Aš visą laiką mėgstu šitą rinktinę palyginti. Aš dabar pasakysiu taip netiesiogiai, kiek teko bendrauti su 2010-aisiais rinktinėje žaidusiais krepšininkais. Linu, kuris buvo prieš rungtynės, sakė, kad jie jokaudavo prieš rungtynės, jausdavosi labai gerai, atmosfera buvo labai gera, nu to ten niekas neslėpė ir tai yra pakankamai gerai žinoma apie tą rinktinę. Tai šita rinktinė bent jau, tai kaip jinai
taip krepšininkai palaiko vienas kitą, atrodo, kad yra labai geros atmosferos. Buvo tų pokalbių ar ne per treniruočių stovyklą, bet šiuo metu, kai žaidžia gerai ir tie krepšininkai, kurie netikėtai šauna, atrodo, kad komandos draugai juos palaiko, atsarginių žaidėjų suolelį šokinėja po sėkmingų epizodų. Taip, nu, tai svarbiausia yra tai, kad jie gerai, kai buvo daug diskutuota ar ne apie tai, kad ten turėjo pokalbį tą per pasiruošimo ciklą. Svarbiausia yra tai, kad viskas buvo išspręsta, tikiuosi, kad viskas buvo išspręsta iki čempionato ir to rezultatą mes matome dabar, kad nugalėta ir Italija, kuri dar neturėjo pralaimėjimų. Na, tiesą sakant, Italija nesusidūrė iki šiol su itin galingais varžovais, žiūrėsim, kaip tai komandai seksis toliau čempionate, mes ir per pertrauką šiek tiek, bet ypač prieš rungtynes labai nevengiame paminėti, kad Edgaras Ulanovas gali būti šių rungtynių X faktorius. Net mūsų Facebook'e atsirado tokia prognozė Luigi Datomės ir Edgaro Ulanovo kaip galimų X faktorių vienoje ir kitoje komandoje. Tai Edgaras Ulanovas šiandien vis dėlto liko tuščias, kodėl galvojau realiau taip atsitiko. Aš tau pasuflėrusi gal dėl gero gynėjų linijos žaidimo. Taip atsitiko todėl, kad jis liko tuščias, nes išmetė tik tai vieną metimą. Nebuvo, žodžiu, komandos puolimo planuose. Nematėm labai daug centravimo dar Ulanovo. Bet ką tu ir prieš tai sakei, šiandieną sekėsi kitiems žaidėjams. Tai nebuvo dabar būtinybės, kad imtų Edgaras Ulanovas kamuolį, centruotų ir mestų su kaire ranka. Nebuvo tokios reikiamybės. Buvo vienas metimas, kuris buvo netaiklus ir dėl to Edgaras Ulanovas. Ir viskas, ir viskas. Bet sakykim, bet lygiai taip pat jisai gerai atidirba gynyboje. Ir man, pavyzdžiui, šiaip, aš taip pastebėjau, man labai smagu matyti penketuką, kada jame yra Artūras Gudaitis ir Edgaras Ulanovas. Man labai kažkaip gražiai žiūrisi. Artūras Gudaitis dominuoja po krepšiais prieš tokią Italijos komandą ir Jonas Valančiūnas vėliau tai darė. Edgaras Ulanovas neveltui žaidė 19 minučių dėl to, kad gerai dirbo gynyboje, aišku. Pritariu. Dabar tada, kadangi jau radome šitą bendrą sutarimą, atėjo metas, žinok, Aurelijau, pralošti Bet Safe kepuraitę. Mūsų sirgaliui aš jį pakviesiu į studiją. Sirgalius už kadro stovėjo čia, klausėsi. Kaip diskusija, sveikas gyvas, Ramūnai, sveikas. Sveiki. Kaip tau paliko tą mūsų diskusiją, kokį įspūdį rungtynės, kokį įspūdį paliko, paklausiu iš pradžių. Na, rungtynės iš tikrųjų buvo nuo pirmos minutės įtemptos ir iki paskutintos buvo įdomios ir daug emocijų iš tikrųjų mums kėlė. Net buvo, kai buvo plus 10, nerimavai vis tiek. Aišku, nes mes, kaip pastebėjot, per pirmas 2 minutės gavom iškart berods 11-1, tai maniau, kad iš tikrųjų kitai baigsis rungtynės, bet ačiū mūsų keliam žaidėjams, tokiam kaip Adas Iškevičius, o kas šiandien sužibėjo, tiek Mindaugas Kuzminskas, na ir aišku ir kiti. Neką mažiau prisidėjo prieš tos pergalės. Man tas Kalnietis Jonas Valančiūnas, kai yra tikrai labai daug gerai žaidusių. Šiandien kažkaip niekas ypatingai negripavo, nežinau. Na, Artūras Milaknis žaidė nedaug, ten nieko ypatingo nenuveikė, bet ir jisai šiandien kažkaip visiškai neforsuodamas įvykių paliko tokį adekvatų įspūdį aikštelėje. Keliaukim prie vat, kepuraitės šitos tada ir užduodu 5 tau klausimus, atsakai 3 iš 5, gali su savimi išsinešti šitą Bet Safe kepuraitę, dar atsikarstyti Lietuvos atributiką ir dar grįžti ne kartą čia stebėti rungtynių, tikėkime, kad iki pat finalo. Nu, aišku, tas jau ne nuo tavęs priklauso, ar Lietuva pateks į finalą, bet tikėkime visi kartu to. Ir pradėkim nuo pirmo klausimo tada. Kas daugiau kartų žaidė vyrų rinktinėje? Žydrūnas Ilgauskas ir Egidijus Mockevičius? Oficialiose rungtynėse. Na, dėl pirmo varianto, tai esu įsitikinęs, kad Ilgauskas nežaidė, o dėl antro negaliu pasakyti, ar žaidė. Ar Egidijus Mockevičius tikrai yra tokio lygio krepšininkas, kur būtų galėjęs žaisti rinktinėje? Nemanau, nes net nesu jo girdėjęs iš tikrųjų. Tai tavo atsakymas būtų? Gal abu nežaidė, nežinau. Teisingai, abu nežaidė. Kol dar nepradėjai turėti kitų minčių, tiesa, Žydrūnas Ilgauskas yra žaidęs draugiškose rungtynėse už Lietuvos rinktynę. Taip. Tas yra tiesa, bet daugiau nei karto taip dėja ir nepavyko oficialiose pasirodyti. Dėja. Aš labai atsimenu laukimą, man atrodo, prieš 2007 tu vėl čempionatą. Bet aš labai nostalgiškas žmogus, aš mėgstu grįžti į tos laikus, kai dar laikraščios ir žurnaluose skaitydavo apie krepšinį. Dabar tada dar antras klausimas. Vienas iš vieno kol kas, paprašysiu įvardinti bent 3 rinktinės žaidėjus, kurie buvo čempioniškoje 2003 metų komandoje. Na tai kas be ko pagrindinis pergalių kalvis, tai galbūt Šarūnas Jasikevičius. MVP čempionato. Tuo metu be galo gerai žaidęs Arvydas Macijauskas. O čia irgi nostalgija. Aš turiu Macijausko maikę čia vat, pasigirsiu. Tikrai? O kokios komandos? Lietuvos ryto. Lietuvos ryto. Nu, geriau būtų, aišku, Lietuvos rinktinės. Man atrodo, jos gal net išnykė yra jau dabar.
Na, būtum ir vienintelis žmogus, kuris turi. Ramūnas Šiškauskas, kuris be abejo dabar yra, atrodo, trenerio asistentas. Taip, taip, dabar Ramūnas galbūt dar nukals vieną Europos auksą, dabar jau kitame vaidmenyje. Neturi Lietuvos ryto Ramūno Šiškausko? Ne, dėja neturiu. Dėja neturiu. Aštuntų numerių buvo tokie gražus pažymėti, iki kol į Trevizą išvyko Ramūnas. Trečias klausimas tada, kol kas abu puikiai atsakėjai, liko tik tai vienas ir iš karto galės išsinešti šitą keprėlę. Ai, nu aš paprašysiu paskui dar du atsakyti, bet keprėlė jau vis tiek morališkai bus tavo. Kiek kartų Lietuvos krepšinio rinktinė dalyvavo Europos čempionate iš viso? Suktas klausimas. Čia labai skaičiuot sudėtinga. Nu, spėkt, kok bus, pataikysi, tarkim, per tris į tą skaičių. 10 kartų. O, pataikė per tris, 12. Gerai, dabar žinosi. Tai va, tai... Čia yra šitas čempionatas. Yra... 12. Jo, šitas čempionatas. Tai yra sudalyvavo kol kas 11. Jo. Tik čia vėl kažkaip mes apsiskaičiuojam. Ne, tai viskas atrodo. Tvarkoje, nu, jau, kiek dalyvavo, čia jau dalyvavo 11, čia 12. Jo, jo, bet jau porą rungtynių sužaidė, tai šitam sudalyvavo. Jeigu išvažiuotų, dabar vis tiek jau būtų sudalyvavę. 3 iš 3, sakykim taip. Ketvirtas. Kelintais metais Lietuva pirmą kartą laimėjo Europos čempionatą? 1937 berods. Teisingai, visiškai teisingai. Ir pato dar kartą iš karto. Dar kartą. Ir Valdas Adamkus stebėjo tą čempionatą. Visą laiką mėgsta, vat, jis irgi mėgsta grįžti į praeitį, pasakoja istorijas, kaip stebėjo turbūt tą čempionatą. Turbūt vienintelis žmogus, kur stebėjo ir šitą, ir šį čempionatą, ir šitą, ir praėjusį čempionatą. Kuris lietuvis 1936-aisiais pirmasis laimėjo olimpinių žaidynių auksą, bet atstovavo ne Lietuvos rinktiniai. Mhm. Toks garsus iš tų laikų. Ir aukštas iš tų laikų. Kaip tiem laikam buvo visai pakankamai užaugęs. Man atrodo, už mus visus aukštesnis. Tikrai taip. Aš Ramūnų augimą, tai nežinau tiksliai. Bet aš tikrai nečiau. Nesakysiu šitą klausimą. Manau, kad aukštesnis. Pranas Lubinas. Dabar... Turbūt žinomiausia pavardė iš to laikotarpio. Gerai, bet kokiu atveju kepurėlės, tai tu nusipelnėjai. Taip, 3,5 klausimo atsakyti. Į šitą atsakiau aš, bet tau tašką atiduodinu savęs, padovanoju ir dovanoju bet safe kepuraitį. Ką, ačiū. Gerai, ačiū tau labai, kad sutikai dalyvauti. Visa. Jūs kažkaip labai toli vienas nuo kito sėdėjot. Nu, atsimeni vakar. Sėkmės. Sėkmės, Ramūnai. Dėkui. Ačiū, kad dalyvavai dar kartą. Ačiū ir jums, kad žiūrėjote sporto namų laidą. Atsisveikina iki antradienio. Grįšime į studiją Siemens Arenoje, sporto fanų festivalyje. Iki kitų susitikimų. BetSafe. Lažybos.